Labas vakaras, sveiki atvykę į Panevėžio Kalnapilio areną. Bet taip, Lietuvos krepšinio lyga sugrįžta ir tęsiasi po rinktinių pertraukos. 7-bet Lietkabelis prieš Klaipėdos Neptūną. Ketvirtfinalio pirmojoje dvikovoje. Gailius. Iš trijų taškų zonos pataiko kapitonas. Čia ir tokį pusiau normalų metimą atliko serbas, prametė. Dubelis greitoje kontratakoje, perdavimas Pocevičiui. Nors nemas kelias į kitą aikštės pusę. Valinskas. Oi, kaip iš toli, Orelikas. Trys taškai. Ir Diante Boldinas jau aikštėje 7-bet Lietkabelyje. Jenavičius pasodintas, Popovičius ir smeigė tritaškių metimą Žygimantas. A tuo pačiu ir metimas buvo labai labai netikslus. Relikas. Oi, kaip įkiša kamuolį pro rakto skilutę Popovičiai. Popovičius gauna stogą. Ir padovanoja kamuolį Maronkai. Tragiškas tiesiog perdavimas. Maronka ilgai išsilaikė ore ir nuo lentos renka du taškus. Pelevičius iš kampo. Pataiko, svarbus tritaškis metimas, tikslus. Nors apėjo nesunkiai Deivido Gailių. Vėl kaip greitai bėga Neptūnas ir Girdžiūno. Taiklus tolimas šūvis. Ičkauskis. Oi, čia atrodo pats Maldūnas įmuša kamuolį. Arnas, besibaigiant atakai skirtam laikui buvo atliktas šis šūvis. Oi, koks tikslus ten Gailius, ar ne, perdra juvelyriškai. Kuo atneškite Sienavičiumi Lietkabelio žaidėjai. Aurelikas, o prieš jį niekada negali rizikuoti. Trys taškai. Išsivedusi. Nepraleidžia nei vienerių komandos namų rungtynių. Belis prieš Aureliką, koks metimas. Jau, tai nusipjavičios. Lipkevičius pameta kamuolį, pataiko kažkam į koją. Žygimantas Janavičius. Šis Valinskui. Valinskas galėjo mesti tritaškį. Na, jau geriau Valinskui mesti, manau, nei Baldvinui iš toli. Orelikas, trys taškai. Išnaudotas papildomas šansas. Centruoja Tubelis. Nepasistumė Oreliko, bet vis tiek. Prasmunka į kairę stiprią pusę. Valinskas, metimas atšokus. Po dreblingo sunkus metimas, 5 sekundės atakai. Ičkauskis. Spėja. Koks skausmingas duris. Lambrektas klysta, Valinskas perima kamuolį. Nesikuklina Orelikas ir į veidą. Smeigia tritas rezultatas. Kiek brangiai kainavo ta 10-oji klaida. Čia visą pyktį išlieja Martynas Pacevičių. Lambrektas. Trys taškai. Jeigu rudens mėnesiais. Lipkevičius. Oi, oi, oi. Pacevičiaus blokas. Ir Tubelis. Gagičius visai nepašau. Tubelis. Oi, kaip lengvai apgavo. Relika, du taškai su pražanga. Koks epizodas. Visas Neptūno suolas. Taip, susikeitimas žmonėmis po užtvaras. Kaip prašoka Tubelis gynyboje. Škauskis iki galo, du taškai. Kaip pažalas. Jaučius. Duoda Janavičiai. Geras per, įspūdinga Neptūno ataka. Pagėti. Ne, priima kamuolį. Sargiūnas. Suklupo iki galo. Bet teisėjai tikrai smagu dėl naujo vyriausiojo trenerio. Ir Ignas Sargiūnas nepataikė tada, pataiko dabar.